Rugpjūčio 19 diena, Gardžios vynuogės. Pristatome veislę darbininkę Baikonūrą. Šiemet, kad ir gerokai apkrauta, bet saulėtos dienos ją subrandino ir šiemet ypatingai saldi, ypatingai skani. Tai harmoningo skonio. Mėsingos uogos. Uogos 12-14, kitos atskirų 16 gramų. Labai derlinga. Matote ir ūgliai jau sumedėję. Palieku tik tai po vieną kekę arba net po pusę kekės. Metai iš metų, jūs matote čia vieną pusę. Ir ten irgi antroji pusė irgi taip pat yra, tai krūmas turbūt apie 40 kg turi krūvą, ketvirti metai. Nežinau kaip jinai laukia, bet šiltnamyje tikrai derlinga pramoninė veislė. Ką sudomino, kreipkitės.